kitas kampas su asmenybėmis. Laidą remia Oxford. Klasikinių ir laisvalaikio batų parduotuvė išskirtinėms asmenybėms. Sveiki, šiandien dar viena kitas kampas su asmenybėmis laida. Kažkaip ne visai aiškiai, logiškai susakiau, todėl dar kartą darysiu. Sveiki, šiandien kitas kampas su asmenybėmis laidoje. Mes turim įdomų pašnekovą, kuriam tikrai svarbu vaizdas, kuriam svarbu dizainas, kuriam svarbu vizualika, nes jis būtent su tuo ir dirba. Žmogus dirba su mados fotografija ir noriu pristatyti jums Vaidą Jokubauską, vizualui, dizainą, baigusi žmogų. Faktas, kad šiandien kalbėsim apie vaizdus. Kokie to vaizdai labiau patinka? Ar tokie akademiniai vaizdai, klasikiniai, ar va tokie urbanistiniai, kaip čia tokia eklektika? Manau, jau manim pasidomėjai, tai visi gal netgi trys iš tikrųjų vaizdai man patinka. Visa bazė? Taip, taip. Kaip tu pats vat, vertini patį vaizdą ir garsą? Mąstei kada nors apie tai, kad pavyzdžiui, kiek stipriai mums garsas turi įtaką, vaizdas, skonio receptoriai? Vaizdus aš valgau. Aš valgau juos kasdieną, aš su jais gyvenu, aš juose, aš kartais net pats regiu vaizdą iš tikrųjų savyje. Bet ir aš manau, patiekį, kad... patiekį ne tik valgai, ir patiekį, kas labiausiai kitiems valgyti. Taip, taip. Receptūras, pagal savo receptūrą sumodeliuoji, tas labai įdomu, ir kitiems darai įtaką, darai kuri, kitiems sugebi kurti emocijas. Taip, tai aš beveik ir kulinaras. Taip, vaizdų kulinaras. Taip. Super, tai čia, žinai, netgi galės tokie būti antraštė. Vaidas Jokubauskas, vaizdų kulinaras, laidoje kitas kampas, susitikimai su asmenybėmis. Taigi, žinai, aš sakiau, kad mes kalbėsim apie ką norėsim kalbėti, žinai. Tai tu savo darbą pats pradėjai nuo fotografijos labiau, ar... Nes kažkaip supratau, kad fotografija tai buvo nuo vaikystės, nuo paauglystės, bet paskui pasirinkai profesinį vizualinis dizainas. Tik atvykęs čia į Vilnių gyventi ir įsidarbinęs dizaino įmonėj, supratau, kad aš nenoriu būti joks dizaineris. Taip. Nes tai yra neįdomu pataikauti klientui. Ir didžiaja dalimi dizainas yra vis tik tai toks kaip paslauga išpildymas, ar ne? Taip, bet kokiu atveju. Ir ten, kur dirbu, aš supratau, kad mano dalelė tena yra labai nedidelė, nes tai, ką reikia atiduoti klientui, tai yra vaizdas, kuris turi patenkinti kliento pirkėją kažkokį. Taip. Tai meno kaip ir tokio didelio nėra, žinai. Ir tik tada, supratęs, kad čia ne man tas dizainas, aš perėjau į dirbti su Inditexu. Ir taip atradau save, iš tikrųjų, gal net labiau mane atrado vadovė vitrinose. Taip. Kas yra be galo įdomu ir jau 10 metų šitą darbą dirbu. Ir dar iki šiol, iš tikrųjų... Vitrinų vaizdo kūrėjas. Taip, vizualistas. Vizualistas. Taip. Kūrėjas man taip skamba. Dekoratorius. Taip. Ir jaučiuosi savo vietoj. 10 metų ir vis dar važiuoju kaip į šventę. Kai tu keliauji, pavyzdžiui, aš kai keliauju, man svarbu ir patinka man labai, kai yra kažkur skanus maistas šalyse. Man toks labai didelė pridėtinė vertė. Ir, nu, tai pamaišyti urbanistiką su gamta man patinka, nes man ir gamta labai patinka. Tai kai tu pats keliauji, kaip tu rinkiesi, kur būti, pavyzdžiui, ten? Ar labiau urbanistinės atostogos, ar labiau tai aktyvios atostogos ar pasyvios, nes vis tiek žmogui, kuriam svarbu vaizdas, aš manau, ir poilsė svarbu vaizdas. Vis tiek tai yra bendra visuma, gyvenimo būdas jau net tai tampa. Tai kaip tu renkiesi, kaip tu keliauji? Poilsis mano vis tiek iš esmės turi būti darbas. negaliu gulėti, maks 2 dienas taip praleisti prie kažkokio paplūdimio, nes tai yra tiesiog, netelpo šitenai, man yra neįdomu. Taip. Ir aš esu visiškai miesto žmogus, labai sunkiai keliauju, kur yra daug gamtos, yra gražu, bet yra maksimum porai dienų. Uodai, ten kokie tarakonai, šygyviai visokie, ne tau. Tabūnė šitą dalykai, bet man reikia įkvėpimo, man su laika reikia, kad mane inspiruotų. Nes labai pasijaučia, kada geras buvo atostogas, ar ten kažkokia komandiruotė, kai žmogus grįžta ir tada įkvėpęs, žinai, jaučiasi, o dabar galiu vėl važiuoti, žinai, daryti kažką ir taip toliau. Tai visą laiką aš ieškau kelionę savo šito dalyko. Jeigu yra vieną kartą esu buvęs tikrai nuo pačios atostogose, kur
labai džiaugiausi, kad buvau pasiėmęs kompą. Tiek nuotraukų sutvarkiau. Na, tai kad buvo per atostogas, buvo, kad Turkijoje prie baseino uždaryta, ten kaip rezervatė, žinai? Exactly. Taip. Tai žinai, man pačios baisiausios, realiai irgi. Man tai yra tiesiog pačios baisiausios ir kai kuriais atvejais gal ten patogu žmonėms, suprantu, būti uždaroj saugomai teritorijai, bet tai irgi ne man kažkaip kaip kuriejai. Gal... Nežinau, tikrai man yra didelis malonumas ieškoti kiekvienoje šaly kažko, kas mane įkvėptų, nes tai rodo, kad dar domiuosi, o besidominti žmogus apskritai kažko nesigyvena, tai yra labai svarbu. Aš nesenai pas tavi buvau Unlabel fotosesijoje, kaip darė, tai aš kaip tik matau, kad, pavyzdžiui, modelis, jis, nepasakyčiau, kad jisai būna savimi, nes, pavyzdžiui, nu, nebūčiau aš savimi, kad aš daryčiau kažkokius, žinai, tokius, vat, nėra gėti taip savimi, bet iš viso to, iš tų judesių, tada ir gaunasi kompozicija, va, iš tos choreografijos, kažkokius fiksuoja vaizdai, kuriuose yra polikis, jausmas, emocija. Taip, bet čia reikia parodyti rūbą, taip. Savo plastiką, judesių, tu tiesiog neperspaudi ir tu išjauti realiai tą rūbą, parodai jos geriausias savybės, tai vat, ką tu matėjai ant label, tai buvo... Dirbam su Eglė tada, tai jinai puikiai dirba savo darbą, dėl to jinai iš tikrųjų būna savimi. Tam yra tikras pozavimas, išraiška, kurią tu parodai, gal labiau išreiškiai rūbą, apie ką jisai, kažkokia poza, bet tai nėra perdėto. Mhm. Perdėto pozavimo, kuris yra jau toksai ganėtinai nenatūralus. Nesivartė tenai, žinai, ant gal biškai tai ir vartėsi, ne? Ačiū, žinai. Gerai, pasižiūrėsim. Tai gerą nuotraukų galima bus pasižiūrėti, žinai. Jo, jo. Gerai, tai dabar pabūnam savimi, taip, žinai. O, savi. Aš tai niekada, jeigu man, pavyzdžiui, fotosesijose sako, būk savimi, tai aš suprantu, ką turi mintį, bet, žinai, aš sakau, jeigu būčiau savimi, tai gal aš, vat, gulėčiau ant sofos, biškai pagurklis man išlystų, žinai, ten, ar dar kažkas, ir toksai... Bet galima čia, gerą kampą paimti, tada, kad jo nesimatytų, būsis bent savimi. Taip, bet tu kaip profesionalas, jis tiek reiškia, pamatai per savo vaizdą, kaip tu gali jį užfiksuoti, kaip gali pamatyti ir patiekti savo estetikai. Apie tai pakalbėsim plačiau, man labai yra įdomi šitą temą tas tandemo dviejų žmonių, kuris vieną nori... paveikti savo vaizdų išfiksuoti, o kitas irgi nori maksimaliai įsilaisvinti, kad, nu, čia yra kūryba, man tai labai labai įdomu. Dabar va būtų geras kadras, iš tikrųjų. Prašau, va, matai tavo, ir fiksuoja akis. Gerai, einam gert arbatos. Aš taip galvoju, kad vis tiek apie vizualius dalykus, tai mes gal nekalbėkim, gal tik sėdėkim, žinai, kokį pusę valandos, sėdėsim, galim ir keisti vaizdus. Bet jeigu taip, žinai, suskirsite, aš norėčiau net mūsų pokalbį į tas dvi dalis. Tai yra fotografija ir yra vizualinis... Vizualinis šiaip pateikimas, gal netgi labiau... Vizualinis pateikimas. Parduotuvė produktų, rūbų ar tai batų pateikimas. Tai pradėkime nuo fotografijos. Tu man esi minėjęs, kad nu, tu taip, reiškia, neskaitai savęs profesionalų fotografu, nors daugelis kaip tik tave žino kaip fotografą ir gal nežino kaip vizualinių vitrinų apie pavidalintoje, nors ta dalis irgi daug tavo gyvenimo užima. Kaip ir sakai, aš turiu darbą, kur aš tikrai vadinu save gal labiau profesionaliu vizualistu, vitrinų dekoratorium, kur daug metų tai darau pagal vis tiek tam tikras taisyklės, jos yra išmoktos, tai yra didelė praktika ir aš labai džiaugiuosi šituo savo darbu, džiaugiuosi, ką aš darau, man labai patinka, kad vis dar mėgaujuosi iš tikrųjų šitą savo kasdienybę, galvoti apie įvaizdį, apie kompozicijas, apšvietimus, bendrauti su savo kolegom, kurie yra Ispanijoje ir atsiskaitinėti už savo darbą, realiai tą vizualinį darbą jiems ir būti vertinamas šitame darbe gal labiau. Ir fotografija yra tas dalykas, kur man gražu, jaučiu, darau ir pagalba komandos, kuri visą laiką pasirenku iš tikrųjų the best. Jie tikrai yra aфиgeni savo darbo specialistai ir tai yra komandinis darbas. Ir aš visą laiką sakysiu, kad man yra be galo svarbu komanda, kad visą laiką pykstu, jeigu yra kas nors neparašoma, nepaminima, ar vizažistas, ar stilistas. Kas bedarytų, nes tai yra vis tiek jo rankos, tai yra jo darbas, tai yra jo įdirbis ir va ta, stipri komanda. Tu sakai,
vat, tą žodį profesionalas. Tai kaip tu skaitai tada, kas nulėmė tą profesionalą? Ar čia yra toksai gal tik tai kaip stereotipas, įsitikinimas, kad profesionalas tik tai tuo met, jeigu jisai turi diplomą. Tavo darbas jau byloja apie tai, kad tu esi profesionalų terpiai. Ir profesionalai neprofesionalo diletanto neįsileistų. Tai ar čia toksai koketavimas su savimi, toks nepripažinimas, toksai arba gal toksai, iš kur įdomu tas kyla? Tai kas tau yra profesionalas? Didžioji dauguma mano darbo daug metų praleistų apačioje aprangos įmonėje gal ir duoda man tą, žinot, tokį žinojimą taisyklių, žinojimą techninių tam tikrų dalykų ir aš tą matą pripažinsiu, ilgai mokiausi. Vitrinų dizaino tikrai galvojau, kad bus paprasčiau, bet tai yra daug metų neštos ašaras tam tikrą prasme, nes tikrai nežinau, kad aš juo būsiu ir kad yra, kas tai yra. Ką čia reiškia aprengti, įvertinti tam tikrą kažkokį matmenį vitrinos ir taip toliau. Bet kai tu susiduri su labai daug dalykų, kaip grindų klojimas kažkoks, lempų pajungimas, šviesos, tai tada aš suprantu, kad čia reikia labai labai daug darbo įdėti, kad išmoktum amato. Man gal tas profesionalumas ir yra tuom, kad nu, aš negimiau ir nejaučiau, kad aš turiu talentą šito daryti, bet aš jį išmokau ir patikėjau, kad aš galiu išmokti, patikėjo manim vadovai mano ir pradėjau jaustis, kad po tiek metų aš jau galiu būti naglas tame ir sakyti, kad tu darai kažką blogai, nes aš jau turiu akį, turiu tam tikras žinias. O kaip su fotografija? Fotografija nėra to, nes aš niekada nežinau, kaip gausis. Bet kodėl mes tada, kai kalbėjom irgi su komanda, taip mąstėm, ką pasikviesti žmonės, kurie yra stilingi, kurie turi skonį mūsų vertinimų, matydami iš darbų bendroj erdvėje, reiškia, koordinuoti savo profesinę veiklą. Tai vat irgi iškėlėm, reiškia, paties kandidatūrą, kad būtų įdomu su tavim kalbėtis, tai reiškia irgi žvilgtis iš šono kaip į profesionalą. Ir sakom, kviečiam fotografą Vaidą. Kas turi įvykti, vat, pavyzdžiui, fotografijoje, kaip tu tada skaitytum, ką tau dar reikia praeiti? Arba kaip tu, kad tu jau pasakytum, dabar aš profesionalas, dabar aš aktorius, arba dabar aš režisierius, ir taip toliau. Būsiu atviras, niekada. Kaip, dabar reklama? Taip, noriu pristatyti jums Oxford parduotuvę, kurioje mes filmuojame, tai yra mūsų laidos rėmėjas. Čia rasite ir sportinę kargų suomišką avalinę tiek vyrams, tiek moterims ir britiškus solovier ikoninius batus, rockstarų batus, taip pat vyrams ir moterims ir visą paletę klasikinių batų. Oxford, Malūnų gatvė 6, Užupyje, Vilniuje. Apsilankykite, taip pat mus rasite internetinėje svetainėje oxford.lt. Kas esu aš ir tada, jeigu aš išspręsiu problemą, kad atmesiu perfekcionizmą, atmesiu kažkokį norą labai didelį išreikšti savo vidinį pasaulį per fotografiją ir pakelsiu save ant pėdės stalo ir sakysiu, kad aš jau pasiekiu viską, tada gal yra ateis tas laikas. Kaip tu sakėjai, tas perfekcionizmas, jisai dažnai perfekcionizmas pasižodis yra apie tai, kad vis dar galėtume keisti, įtakoti ir taip toliau, dar pagerinti galbūt. Bet fotografija šiuo atžvilgiu labai negailestinga perfekcionistams, nes tu užfiksavai ir turi, ką turi momentą ir tu jau nebeįtakosi. Tai klausimas būtų apie tai, kad dažnai, vat, pavyzdžiui, iš mano profesinės pusės aktoriai būna, išeina iš scenos, sako, galėjo būti geriau ten, galėjo būti geriau. Ir aš tą senai kažkaip savyje pagavau ir supratau, kad ir kolegoms sakytų, negalėjo būti geriau. Buvo taip, kaip įvyko. Bet aktorius dar turi galimybę kitam spektaklį, jis tai kaip testinis procesas, jeigu tas pats spektaklis, jis jau keisti kažkaip įtakoti ir taip toliau toks amžinas procesas, kol vyksta tas pats spektaklis, bet kiekvieną kartą kitas. Fotografija, kino menas yra fiksuojami. Tai kaip tada tu, kaip su tuo tu, pavyzdžiui, vat, gyveni ar išgyveni, ar tada mastai, kad vat, galėjo būti geriau, ten gal kažko nepadariau, arba vienais darbais labiau geriesi, kitus gal biškai taip galvoji, kad čia gal kažko ten nepadarėm iki galo. Kaip šitie procesai tavyje kūrybiniai vyksta? O tu nemanai, Audriu, kad yra labai netgi gretima sustačius šitos dalykus sceną, kurią vaidina žmonės ir sceną, kur yra veikiama modelį ir fotografą, ne, kažkokia
kažkokia konekcija, kad jie yra labai net panašus, iš tikrųjų iš esmės, nes tu kuri vaizdą savo kūnų tenai, fotografas tavo kūną realiai formuoja irgi kaip ir scenoje, kur tu turi modelį, nes aš lipdau, aš ten darau, aš prašau emocijas. Taip, bet tik tai tavo vat, darbas ir tavo kūrinys užfiksuotas gaunasi vaizdas. Ir mes jau turim užfiksuotą, o toks teatras jis kaip visą laiką, kaip judantis, tai jau tu užfiksavai, toks atspausdinai ir mes matom ir tai tavo nekintantis meno kūrinys, kaip architektūra. Žinai, kaip aktorius galėčiau paklausyti tavęs, kaip yra sunku išeiti iš rolės, žinai, kiek tau laiko užtrunka. Tai yra mano atveju, man yra neįmanoma išeiti iš rolės, ar ne? Aš gyvenu tuom, kaip yra viena Vogue editorė gerai pasakius, kad niekada negalima fotografams, stilistam, vizažistam miegoti, kai keliauji. Turi visą laiką sėdint taksi ar kažkur žiūrėti pro langą. Nes tu niekada nežinosi, kada ateis tau idėja, kada tu pamatysi kažką, kas gali tapti, ta prasme, auksu tau. Taip. Atnešti tokią idėją, kuri bus parduota. Tai aš dėl to save laikau irgi tuo, gal netgi aktorium teikim, kur aš pyksta draugai, kad aš laik telefonė, kad aš visą laiką su kažkur, kažkada ten nepamačiau, neišgirdau jų, bet su laiku jie suprato, kad, nu, esu ne tam, kad žiūrėti, kas vyksta ar kas ką veikia, bet visą laiką būti darbe, kad semtis idėją, žiūrėti, kaip žmonės kuria, kvepuoti to dalyku. Tai yra lygiai tas pats, kaip aktorius irgi turi pagyventi tą rolę, išjausti, kad lipt ant scenos. Tai lygiai tas pats, aš turiu namų darbus padaryti, prieš ateinant ir sulipdyti. Niekada nedirbi ir visada dirbi. Taip, bet tai rodo, kad aš myliu iš tikrųjų, ką darau. Taip. O tas perfekcionizmas tikrai labai yra labai sunkus dalykas, nes atrodo, kad niekada nesu patenkintas, ką darau. Jeigu kadras geras, kažkas blogai apšvietime ar modelį, bet mano gal net pirmieji darbai, kai tik pradėjau ir leidau labai daug savo. Būti tuo tokiu, kur nepriklausomas nuo pinigų, nepriklausomas nuo komandos, ateinu vienas, dėl ko pradėdavau net vaikinus fotkinti. Nereikia make-upo, tai yra pigu. Nereikia stiliaus, atnešu iš savo spintos vieną kitą rūbą. Man reikia tik tai veido, man reikia šviesos, reikia emocijos. Ėjimas link modelių, čia buvo jau tas žingsnis, kur aš jau bijojau, nes kaip mano organizmas paveš tos dalykus, kur reikės dėlioti komandas, darbą su komanda, darbą su idėjos išpildymu, su kažkokiu tenai retušavimu. Ir čia yra toks platus tas spektras, kur aš galvojau, kad nu, aš nenoriu, tursme, man nereikia to. Ir bet tu labai tą paralelę tokią, žinai, taip sulyginai, kaip, reiškia, kaip aktoriaus, aš gal net labiau pasakyčiau, ir aktoriaus, ir režisieriaus, ir šviesų dailininko, ir scenografo, tai fotografo, nu, tos visos rolės įeina, visas spektras įeina. Ir tu toks, va, tai atrodo, reiškia, ramus, inteligentiškas, išlaikytas. Bet žinai, vat būna kūrėjai net laiko nervai tiem patiems, ar režisieriams, jie būna rėkia. Pavyzdžiui, rėkia ant aktorių gali rėkti. Ar yra tau tekę aikšteliai pakelt balsą ir rėkti? Ne. Bet nusisukai kažkodėl nuo kameros. Taip, ne, aš niekada nesu rėkęs. Kurį laiką, žinai. Audriu medituoju kurį laiką. Tai. Jo, bet tikrai, ta prasme, suvaldai kažkokias emocijas. Žinai, man nereikia čia kažkokių skandalingų ten žinučių ar kažko, bet tiesiog įdomu, kaip tai vyksta, nes aš pats. Aš dirbu su geriausiais. Taip. Viskas, tom ir pasakyta, kai dirbi su geriausiais, tavo psichinė būklė yra stabili. Labai stengiasi, sakau, stengiasi dirbti tik tai su tai žmonėm, su kuriais yra gera, faina ir kur žinau, kad aš pasimsiu iš jų. Nu, čia yra labai didelis ir svarbus dalykas, tai yra tam tikras biolaukas, kur tu dalinės energiją ir aš šitą dalyką labai pajutau per metus, kur pradžiai buvau toks, viskas faina, čia fainas kolektyvas. Apskritai fotosesijos būdavo kitokios, tada būdavo pasilinksminė, žinai, ir parodai, koks gali būti cool darbas. Dabar tai yra labai svarbus dalykas, nes aš augu ir aš augu kaip asmenybė, kur man labai svarbu yra ir kažkoks dvasingumas tame dalyke. Man turi būti gera aura, man turi būti, neturi būti kažkokio išsiekimo po viso to, kur aš paskui turiu atsigavinėti. Nes čia nėra vien mygtuką paspaudimas tame toj fotostudijai, bet tu lieti žmogų, tu su jo bendrauji, tu labai daug sugeri viską ir tu turi tiek pat atiduoti. Dėl to turi ir išlaikyti savo fotografiją,
ir išlaikyti komandą ir dar išlaikyti savo emocinę būseną. Tai tavo kaip to, reiškia, aktorinio to prado, vat, jeigu paimsim tą dalį, tą aktoriaus vaidmenį, nes aš kaip aktorius kartais namuose, žinok, sėdžiu ir aš net nesuprantu, kas aš esu kartais. Kartais vat, tiesiog galvoju, va čia va buvo tas personažas, čia buvo tas, čia tą sukuriu, čia dabar noriu tą kurti, čia noriu tą. Nebūna tokių irgi kažkokių dviprasmiškų, tokių sėdi ir net nesupranti, čia galvoju, čia mano vienas kūrinys, viena fotosesija, čia kita fotosesija, čia trečia tokie vaizdai, vaizdiniai, mozaikos, o kas aš esu? Aš seniai su savo galvą nesutvarkau, žinok, tai čia jau net ne apie tie dalykai jau. Tai gerai, tai pakalbėkite tada apie mūzas, kaip su mūzom susitvarkai, nes mes čia tokia sugretinom vėlgi fotografo darbą su teatru. Tiek teatre, tiek kine irgi dažnai būna pasirenka komanda, nes irgi yra pasitikėjimas, estetika, bendras emocionalus tas pojūtis, gebėjimas susikalbėti, gebėjimas netgi nekalbant susikalbėti, jausti kartu ir tada organizuotai labai daryti kūrybinį tą sukibimą, kūrinį kurti. Tai ten dažnai būna, pavyzdžiui, jeigu teatre, tie patys aktoriai, tas pats režisierius ilgą laiką kartu. Vat yra, reiškia, nu toks kaip komanda. Ar tu irgi jauti, kad tau yra tada, kurie modeliai patinka ir su kuriais norisi būti ir tada norisi gal net, kad jie ir kartotųsi fotosesijose arba tam tikri žmonės, kurie kūrė rūbus, kad jie irgi kartotųsi ir su jais norisi taip ir gyventi tą gyvenimą ir kurti. Ar ypatinga įvairovė, dinamika, kaip tau pačiam? Anksčiau gal būdavo tas, kad tiesiog įsimylėdavai vienus ir stengdavaisi su jais būti, bet su laiku pradedi įsiklausyti klientą tame procese, kuris vyksta iki fotosesijos, kuris ganėtinai ir užtrunka, ir man be galo patinka tas pats organizavimas. Ir tenai vat, ir įeina, kad tu turi iš tikrųjų per tą laiką išmokti atmesti tam tikrus savo principus kažkokius, kur man būtų faina, man būtų gražu ir man patiktų, kur turi įmesti to prieskonio, bet nepamiršti apie tai, ką tu fotografuoji. Tu visada turi būti geras klausovas. Susipažinti su produktu, susipažinti su klientūra, susipažinti su pačiu užsakovu ir tik tai tada spręsti. Prie jo visi turi taikytis. Ne prie manęs, ne prie modelio ir ne prie kažkokio kliento, o prie šito daikto, kurį mes dabar akcentuojame, kurį mes turim parduoti. Jo, man patinka visą laiką, kuo labiau keistesni veidai, ar ne, androgeniškumas kažkoksai. Ir taip, norėčiau fotografuoti vien tik tai tokius modelius, žmonės, bet tai palieki tik tai savo. Tęsiant temą to teatro sulyginimo su fotografija ar su mados fotografija, man įdomu, ar tai, kas sėkminga ir neša pelną, ar tai negali būti aukštas meno kūrinys, komercinė fotografija ir meninė fotografija madoje. Jinai tokia egzistuoja, kad čia grinai yra kažkokiais komerciniais principais daroma, nes tokie veiksniai, tokie dėmenys, jie yra komerciški ir taip reikia daryti. O vat kitokie yra jau arthausiniai menas, kūryba, kurie neturi ribų, neturi apibrėžtumų. Yra kažkokios tos proporcijos, suprantamai, čia man pavyksta tą klausimą. Taip, bet aš manau, kad šitie apskritai dalykai labai yra susipinę, persipinę, nes nu, komercija apskritai pradėkime nuo to, kad yra dalykas, kurį reikia parduoti, kurį reikia išnešti, išplukdinti į viešumą, kuris turi nešti tam tikrą žinutę ir turi atgalios kažkas sugrįžti, ar ne, teikime, tai Aš iš tikrųjų net, tiesą pasakius, net nežinau, kas yra vat, komercija ir ne komercija, nes tą pačią komerciją gali labai nekomerciškai padaryti. Bet priklausomai, koks tavo žinomumas yra, koks paties prekinio ženklo žinomumas. Ir, na, tarkim, aš eičiau tokia laisvė. Į kokį nors tam tikrą projektą, televizinį projektą. Tai gali būti galbūt laida, galbūt tai gali būti ten serialas. Ir aš kai kuriais atvejais žinau, kad ten gali vykti greitai, ne tiek bus dėmesingumo sukūriamai kokybei, bet pakankamai greitai padaroma, įdedama į vaizdą, sumontuojama, paleidžiama, viskas sukasi eteryje. Nu ir tada jau mano pasirinkimo dalykas, ar man eiti į tai, tik tai dėl kažkokio, kad aš finansų gaunu, bet mano vertybiniai skaliai profesionalioj, aš žinau, kad tai kokybė tokia bus ant ribos. Yra tokių dalykų? Yra, bet yra labai apie, iš tikrųjų, didelis
asmenybinis dalykas. Aš einu, aš darau daug komercijos. Pasirinkimai. Taip, bet aš tą priklauso nuo to, nuo manęs, kaip aš tą komerciją pateiksiu ir ar aš save sugadinsiu, taip, aš galiu save sugadinti, bet kaip tu gali save sugadinti, jeigu tu vis tiek naudoji savo rankas, savo akis ir, ir nu, nežinau, jeigu pradeda kišti gal, net gal idėjinį dalyką labiau, kur netitinka tavo standarto ar ne, bet pasirenka tave kaip fotografą, tai yra tavo reikalas sutikti ar nesutikti. Vizualinis va, vitrinų išpildymas šiaip papasakau, nes manau, kad labai daug kas to nežino, nėra domėjasi, o tai tikrai labai įdomi dalis, nes mes dažnai laikomės parduotuvėse, mes apsilankom ir net nesuprasdami daug dalykų darom pasamoniniam lygmenį, sukam į dešinę pusę, arba kažkodėl einam į centrą, arba kažkaip pamatom vienus dalykus, o kitų nepamatom, ir vis tik tai va, tas vizualinis išdėliojimas produktų parduotuviai, tai specialistų tokių, reiškia, konkrečių kaip tu, dėliojimas sąmoningai, spalvinė gama dėliojimas sąmoningai. Tai vat įdomu, keletą gal tokių, nežinau, netgi taisyklių arba toks ABC, kaip yra dėliojama, kaip įeina klientas ir visa dramaturgija, vat kliento įėjimo į parduotuvę. Vitrinos yra vienas iš pagrindinių dalykų, kuris realiai gal reprezentuoja prekinį ženklą, kuris neša įvaizdį viso prekinio ženklo ir tai turi būti formuojamas labai atsargiai. Tai kaip herbas gal kažkoksai? Taip. Kaip herbas, kaip heraldika praktiškai. Tai jis turi priversti tave įeiti. Kitas dalykas, taip, kas vyksta vitrinoje, tai yra vėlgi yra tam tikras, kaip ir fotografija, ar ne, šviesos, kompozicijos, žaismas, kuris privers klientą, nežinau, pažiūrėti vieną daiktą, įvertinti bendrą vaizdą ir nežinau, kas nežinau, susipažinti su to brandu, įsimylėti iš naujo arba, nežinau, pradėti nebemėgti jo. Tai čia yra labai atsakingos pareigos, kurios neša, taip, neša piniginius dalykus. Tai buvo labai daug metų atgal, labai daug investuojama į šitos dalykus. Tai buvo labai daug kūrybinio darbo, kurį dirba labai daug žmonių, kurie apie kurį galvoja, kaip pateikti, kaip parduoti sezoną ir kad yra labai rimtas dalykas, kad yra labai rimtas darbas, kuris neša didelę atsakomybę. Nes tu turi išmokti ne tik stilistinių tam tikrų sumetimų, žinai, kaip pamėtyti daiktą ir jį sugraduoti spalvom, kažkokiam formom, bet kaip ir pastatyti tam tikrus kompozicinius dalykus, kaip surinkti baldą, kokio tau to baldo reikia iš viso, ar tau gal jo ten nereikia, kaip sužaisti apšvietimu, kad tai būtų patrauklu. Tai yra tiek dalykų, kur tu turi išmokti. Tik tada pradedi vertinti tam tikrus gal pardaviminius dalykus, kur turi jau sekti gal ir net tam tikras diagramas. Ką jisai daro, ta vitrina? Ar jisai tik pakėlė pardavimą ar ne? Tai, sakau, yra be galo svarbu. Ir tu gali labai priversti nejaukį jaustis prie prastai padarytos vitrinos arba nu, tiesiog labai gali numesti žemai brando vertę kažkokią. Ne visi žmonės supranta, bet ne visi žmonės ir galvoja apie tai, bet yra tam tikri netgi psichologiniai dalykai, kurie tu gali nežinoti jų, bet tu esi jų veikiamas. Čia lygiai tas pats, kaip mokantis dizainą buvo visą laiką akcentuojama, kad reklama turi būti kuriama taip, kad jinai sugebėtų per 2-3 sekundes paveikti žmogaus psichiką. Tai mes sujudinti neuronus tam tikrą prasme, ar ne? Tai faktas, kad tai reikia labai daug darbo įdėti, kad kaip padaryti, kad važiuojantis žmogus autostrada, pamatęs didelį, nežinau, Marijos radijos reklamą, tai jisai kažkas pradėtų vykti. Galvoje, kad jisai tikrai, nežinau, pirktų, imtų paslaugą ir jie naudotųsi. Aš atsimenu irgi tą reklamą, kur kelyje važiuoja. Bet jinai ilgai stovėjau. Taip. Jo, čia įdomi, ta vis tik tai žmogus irgi save arba moka reprezentuot, arba nemoka reprezentuot, arba nori reprezentuot, arba nenori, arba nežino, neišmano, bet sako, man tai nesvarbu, nes matyt, kiekvienas vaizdas, mūsų sutinkamas vaizdas, žmogus arba sąmoningai arba nesąmoningai neša kažkokie žinutė savo vaizdu, kaip jis ką dėvi, kodėl jis dėvi, arba jisai mums gali tapti draugiškas, patrauklus, arba gali kelt pavojų ir taip toliau savo vaizdu.
Bet ar sakau, kad labai svarbu yra, jaučiama netgi gal žmonėse ta pati ištikimybė savo. Žinai, kur tu negalvoji, kaip tu pasirodysi, kaip atrodysi ir būnant ištikimu savo ir atrandant tą gal iš tikrųjų balansą, kurio gal aš visą gyvenimą ir ieškau, vidinio balanso kažkokio, bet ir neperlipant per daug per save, daryti taip, kad man būtų gera. Nes aš gyvenu tą vieną kartą ir paskutinį, kur aš norėčiau viskas, kad tai, ką aš darau, tilptų vieną dalyką, vat tą tokį apie mane. Kad tai būtų labai man ramu ant širdies, kad aš tiesiog darau tai, ką aš mėgstu. Ir kas po to eina, kad aš nešu čia gal tą savo vardą, gal aš ten ant jo dirbu, ar ten sėkėjai, ar dar kažkas, tai tampa toks nesvarbus dalykas, kuris pamatai, kad nu, aš neturiu pataikauti. Ir kai tu pradedi jausti, kad tikrai, nežinau, emociškai, psichologiškai jauti, kad tu nebepataikauji žmonėm, aš tikrųjų darai, gavosi, nesigavo, nesvarbu, bet svarbu, kad apie mane, tada pamatai, kad tu pradedi būti apsuptas iš tikrųjų kažkokios geros auros. Tai yra žmonės, tai yra kolegos, tai yra patys mano klientai, yra fantastiški dalykai, apskritai fantastiški žmonės, ką aš sukūriau per tiek metų aplink save. Ir tada tas fotografinis dalykas, mano vitrinos, tampa, nežinau, laikas, kurio aš labai mėgaujuosi. Man nesunku dirbti 7 dienas per savaitę, man nesunku tada blogai miegoti, ten nemiegoti ar dar kažką, nes kad ir kiek kainuoja gal fiziškai energijos, blogos emocijos, gal kažkokio, žinot, ten nerimo ir visa kita, kurį aš gal nešu per šitos darbus, atsiperka man, kai aš pamatau tą savo kūdikį. Ačiū. Darbas ir visa kita. Labai, kad atėjai, ačiū su savo vaizdu, atėjai su savo siela, su savo jausmais, emocijomis ir aš tik tai, žinai, vat, tame sugretinime mūsų tavo profesijos su teatru, tai vat, ir linkiu tau piesių rinkimuose, tokių, kokias nori piesės rinktis, ką tu ir darai, kaip sakai, sąmoningai įsivardinęs, jau tą ir darai, aktorių, kastingavimo, visos komandos, na ir taip toliau, tai gerų tau kūrybinių procesų. Labai ačiū, labai malonu, labai gera buvo bendrauti ir gera matyti tavo darbus, kuriuos mes matėm tavo fotografijų sukurtų pavidalu. Ačiū tau. Ačiū, su mumis buvo Vaidas Jokubauskas.